Maras. Štai tiltas. Ant jo krūva pinigų. Galite juos pasiimti, bet garantuotai žūsite, nes tiltas sugrius. Ar mėgintumėte? 17 amžiaus viduryje vienas į Vilnių atsibastęs maskvienas buvo toks godus ir kvailas, kad ryžosi. Ir dėl ko? Dėl paprasčiausių kelnių, kurias nuvilko nuo lavono, puikiai žinodamas, kad žmogus mirė nuo maro. Tas vagis buvo Vilnių okupavusių maskvienų kareivis, o maras tik viena iš nelaimių alinusių Vilnių ir visą Lietuvą. Neveltui 7 vargų metus istorikai dabar vadina tvanu. Vilniuje maro epidemija pratrūko praėjus 1,5 metų nuo okupacijos pradžios. Juodoji mirtis siautė nepilnus metus, bet taip galingai, kad išguldė pusę miesto gyventojų. Labiausiai nukentėjo vargšai ir vidutiniokai. Mat turtingesnieji kuo skubiausiai pasprūko. Pabėgo didikai, pabėgo aukšti valdininkai, net gydytojai, kurių ir šiaip Vilniuje nebuvo daug. Jie visi laikėsi taisyklės, nuo maro liek kaip galima toliau ir negrįžk kaip įmanoma ilgiau. Kasdienybę teko reguliuoti vadinamąjį maro valdžiai. Jai vadovavo vaitas Juozapas Kairelevičius. Jis įsakė uždaryti visus miesto vartus ir pats saugojo jų raktus. Atviri liko vieninteliai rūdininkų vartai, bet ir jie buvo griežtai stebimi. Į miestą negalėjo patekti net kitų valstybių pasiuntiniai. Tiesa, pasitaikydavo visko. Kartais pavykdavo prakrapštyti skylę sienoje, kartais papirkti vartų sargus. Pavieniai žmonės, kurie dėl itin rimtų priežasčių būdavo įleidžiami į miestą, privalėjo atlikti aprūkimo procedūrą – pastovėti laužo dūmuose. Buvo tikima, kad jie naikina maro bakterijas. Apsmilkydavo ir iš Vilniaus siunčiamus laiškus. Su Irutės sąlygomis kai kurie miestiečiai nusprendė, kad dabar pats metas iš tuščių kaimyno namų pasiimti tai, ko labiausiai norisi. Bet to nuolat plėšikavo okupantą. Todėl maro valdžia pasamdė 30 ginkluotų vyrų, jie dieną ir naktį patruliavo gatvėse, o su sugautais nusikaltėliais rotušės požemėse bendraudavo Vilniaus budelis. Miestas apmirė, neveikė turgus, užsidarė krautuvės ir karčiamas, sustojo uosto prie Neries veikla, ištuštėjo gatvės ir aikštės. Žmonės vengė vieni kitų. Net testamentai būdavo surašomi ypatingai. Nuo maro mirštantį žmogų ir paskutinėjo valią fiksuojantį raštinį būtinai skyrė sielą. Vilniuje sutriko prekių tiekimas, ėmė stikti maisto, o kadangi neliko gydytojų, sergantiems beliko tikėtis pagalbos iš dangaus. Dalis vilniečių įprato rinktis į Šventųjų Petro ir Povilo bažnyčią ir melstis prie mergelės Marijos paveikslo. Jis ir dabar kabo bažnyčioje. Toji maro epidemija Vilniui nebuvo nei pirmoji, nei paskutinė. Bet būtent tvano metais miestą niokojo išsyk 4 katalikų maldose minimos negandos – maras, badas, ugnis ir karas. Atrodė tarsi visos blogio jėgos būtų susimokiusios prieš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sostinę.